Būtent jo nuomos komandai. Eskičius daug erdvės turi šis serbas, jo perdavimas Paulauskui. Paulauskas gerai atlieka perdavimą čia Filipavičiui. Ir Paulauskas smūgis į vartus ir muša į vartį Gytis Paulauskas. Taigi štai taip prasideda antrasis kamuolys. Ragina čia Pablo Vilaras savo komandos žaidėjus kuo greičiau imti kamuolį iš vartų tinklo ir greičiau pradėti žaidimą. Kaip ir minėjau, net ir lygiosios šios dienos rungtynėse tikrai netenkina Riterio. Nuo ko viskas prasidėjo? Puikušė Paulausko perdimas Filipavičiui. Filipavičius gerai įsimeta kamuolį baudos aikštelę. Jo smūgį Vantomi atmuša, tačiau kamuolys nusileidžia maždaug 16 metrų.